Taigi šiandien yra šeštadienis ir mes vykstame į kitą kelionę, būtent į Rygą, kur ketiname aplankyti itin įdomų muziejų. Na ir žinoma, šį bei tą apie muziejų papasakosime. Po maždaug valandos kelionės, štai mes Rygoje, prie Rygos automobilių muziejaus. Taigi einame į muziejų. Muziejus pradeda darbą nuo 10 valandos ryto, o pirmadieniais nedirba. Na ir žinoma, Rygos automobilių muziejuje galima rasti didžiausią ir įvairiausią Baltijos šalyse senųjų motorinių transporto priemonių kolekciją ir išgirsti apie jas tikrai įdomių pasakojimų. Taip, šiandien yra vasario 1 diena. 2025 metų ir mes esame Rygoje, būtent Rygos senovinių automobilių muziejuje, Motors muziejais. Labai įdomus muziejus, interaktyvus muziejus, na ir per paskutinius keletą metų yra gerokai išplėstas, yra daug naujų ekspozicijų. Tiesa, esame buvę ir anksčiau, prieš keletą metų, tačiau viskas keičiasi. Muziejus užima daugiau negu 4000 kvadratinių metrų plotą, yra įrengtas 3 aukštuose. Na ir čia taip pat gausu ne tik senovinių automobilių, įvairių eksponatų, bet ir taip pat yra interaktyvios įvairios salės tiek suaugusiems, tiek vaikams ir jaunimui. Tai be abejo visa kita infrastruktūra. Na ir apžiūrėsime, pabandysime pažiūrėti, kokių yra naujų eksponatų. Na ir šį bei tą papasakoti apie šitą itin įdomų muziejų, kuris beje yra didžiausias Baltijos šalyse. Na, muziejaus ekspozicijos ir eksponatai padaryti taip, kad tai išties yra įdomus interaktyvus pasakojimas apie unikalias transporto priemonės, žymius asmenis, na ir žinoma reikšmingiausius įvykius automobilių pramonės istorijoje. Na, taip pat papildoma šiuolaikinėmis multimedijos technologijomis. Lankytojai gali tyrinėti istoriją, naudodamiesi moderniomis ir įvairiomis multimedijos ir dizaino ypatybėmis. Na ir žinoma, gali dalyvauti keletoje interaktyvių užsiėmimų. Šiuolaikiškai eksponuojamos istorinės transporto priemonės iš tikrųjų paverčia apsilankymą šiame muziejuje tikrai įdomiu. Na ir galima praleisti dieną, ištisą dieną tyrinėjant šias tikrai unikalias transporto priemonės. Reikia pasakyti, kad muziejus taip pat siūlo daug įvairių kitų paslaugų. Tai yra interaktyvūs užsiėmimai vaikų žaidimų zonoje, pažintinės ekskursijos su gidu, yra muziejaus kavinė, suvenyrų parduotuvė, na ir žinoma, gana didelė nemokama automobilių stovėjimo aikštelė. Įdomu apžiūrėti ir šį eksponatą, matomas automobilio kėbulas, taip pat atidengtas visas variklis, gerai matyti jo konstrukciją. Na, o stende galima panagrinėti variklio veikimo principus. Taip pat pravartu paminėti, kad muziejus įkurtas 1989 metais Latvijos sostinėje Rygoje, kaip jau sakėme, muziejus priklauso šalies transporto ministerijai. Nuo 1992 metų muziejus priklauso Tarptautiniai transporto ir komunikacijų muziejų asociacijai. Na, kaip minėjome, muziejų būtent įkūrė Latvijos istorinių automobilių klubas. Na, kaip tik dabar ir matome itin įdomią Audi automobilių
kolekciją. Vienas brangiausių muziejaus eksponatų buvo vokiečių įmonės Auto Union 1938 m. lenktyninis automobilis Type D. 1995 metais šis automobilis buvo iškeistas Audi kompanijai ir Rygoje liko modelio kopija. Originalas šiuo metu saugomas Audi muziejuje Ingolštate. Įdomus faktas, kasgi pirmasis žmonijos istorijoje buvo nubaustas už greičio viršijimą. Tai Walteris Arnoldas, kuris 1896 sausio 28 dieną lėkė 8 mylių per valandą greičiu. Ten, kur leistinas greitis buvo 2 mylios per valandą. Na ir nusikaltęs vairuotojas buvo sučiuptas policininko, kuris jį pavijo važiuodamas dviračiu. Išties įdomi istorija. Veiksmas vyko Kente, Anglijoje. Na, apie šią istoriją taip pat galima kur kas plačiau sužinoti šiame muziejuje Rygoje. Na, ekspozicijas taip pat interaktyviai pasakoja apie mašinų gamybos pradžią pasaulyje, apie tai, kaip žmonija žingsnis po žingsnio išrado įrankius, įvairias technologijas, kurios vėliau leido sukurti automobilį. Nuo rato iki pirmojo automobilio nueitas tikrai ilgas, daugiau negu 5000 metų kelias, pilnas išradimų ir atradimų. 19-20 amžių sandūroje tikrai žengtas didžiulis civilizacijos augimo žingsnis. Na ir mašinų gamybos pradžią tiek Europoje, tiek Amerikoje apibūdina milžinišką euforiją. Per trumpą laiką atsiranda šimtai automobilių gamintojų. Nauji atradimai ir patobulinimai, žinoma, plyta tikrai greitai. Na, o konvejerio atsiradimas ir serijinė automobilių gamyba sukūrė pirmuosius industrijos gigantus. Pasaulio automobilių gamybos istorijoje greta Henrio Fordo ir kitų šios srities pradininkų taip pat yra įrašytas ir į Jungtines Amerikos valstijas išvykusio Latvio Augusto Krastinio vardas. Tai, aišku, yra svarbus faktas Latvijos automobilizmo istorijoje, kadangi 1903 metais jo įmonės sukurtas automobilis yra viena pagrindinių muziejaus ekspozicijos brangenybių. Na, tai yra vienintelis išlikęs po daugiau kaip 100-mečio. Na štai išbandome vieną interaktyvų automobilį, galima jame pasėdėti. Na, nelabai pavyko suprasti, kaip jį čia valdyti, tam reikia daugiau laiko, na, bet kuriuo atveju tikrai buvo įdomu. Na, apžiūrėję pirmojo aukšto ekspozicijas, esame antrajame muziejaus aukšte. Na ir kaip matome, čia taip pat yra gausu įvairių įdomių eksponatų.
Na, kaip matome, ir šiame aukšte taip pat galima rasti, pamatyti gausią motociklų kolekciją, įvairūs modeliai, na, taip pat įvairūs sportiniai ir, žinoma, lenktyniniai automobiliai. Na, tikrai taip pat pravartu pasakyti, kad muziejuje yra pateikiama išsami informacija net 7 kalbomis, taip pat ir lietuvių kalba. Na ir prie dažno eksponato yra informacinis ekranas keliomis kalbomis, yra išties subtilus apšvietimas, nuosekliai parengta ekspozicijos seka, gerai išdėstyti eksponatai, na ir tikrai fantastiškai šiuolaikiška erdvė visiems eksponatams. Na, einame apžiūrėti sovietinių automobilių, čia jų taip pat nemažai yra, tai ir sovietinė Lada, nukopijuota nuo italų Fiat, ir Volga, ir Moskvič, na ir žinoma sovietinių vadovų limuzinai. Kitaip sakant, analogų neturintis automobiliai. Na ir žinoma, vienas originaliausių ir, sakytume, juokingiausių eksponatų yra automobilį sudaužęs sovietų vadukas Leonidas Brežnevas, kuris mėgo dovanotais gautais automobiliais, na, palakstyti su vėjeliu, kaip sakoma. Štai čia kaip tik ir matome Brežnevą po avarijos. Na, sudaužė automobilį ir džiaugiasi žmogus. Na, įdomu, kad automobilių ekspozicija tikrai įdomiai ir turiningai papildo senųjų telefono automatų arba kitaip buvo vadinamų taksomatų paroda. Na ir jaunesnioji karta, žinoma, tokių nėra matę. Na, o mes, žinoma, dar prisimenam. Ir netgi pabandysime pasinaudoti senuoju telefono aparatu. Na ir tai tikrai įdomi patirtis. Na va, einam, paskambinsim senuoju būdu, kaip vaikystėje. Į telefono būdelę, atsidarom,
Įeinam. O, ir dabar skambinsim. Taip. Signalas yra, bet nėra pinigų. Reikia įdėti pinigų ir sukti diską. Va, sukam diską. 1, 8, 9. Не разрешалось. Nepavyko prisiskambinti. Nu, ką darysi? Senovė. Skambinam. В советское время критиковать его классе не разрешалось, поэтому люди это делали в анекдотах. Вот некоторые. Где больше политической свободы? В США или в СССР? В СССР. Потому что в США, например, вы можете стоять у Белого дома, ругать президента США, и вам за это ничего не будет. В Москве вы можете стоять у Кремля, ругать президента США, и вам за это тоже ничего не будет. Taigi apžiūrėjome antrajame aukšte esančias ekspozicijas. Na ir keliaujame į žemutinį aukštą. Tai yra dar viena erdvė, kur ten taip pat gausu įvairių eksponatų. Žinoma, pravartu paminėti, kad šiuolaikiškai eksponuojamos istorinės transporto priemonės tikrai paverčia apsilankymą šiame muziejuje įdomia, unikalia ir tikrai tyrinėjama patirtimi. Šis automobilių muziejus yra vienas iš nedaugelio muziejų, kuris didžiuojasi taip pat profesionaliomis restauravimo dirbtuvėmis. Techniniai įgūdžiai, žinios, patirtis, na ir žinoma, aistra senoviniams automobiliams yra šių restauravimo dirbtuvių pagrindas. Rygos automobilizmo muziejus įgyvendino daugiau negu 30 įvairių restauravimo projektų ir daug jų taip pat skirta užsienio muziejams. Na, žinoma, natūralu, kad žemutiniame aukšte yra eksponuojami didesnių gabaritų automobiliai. Na, čia galima pamatyti keletą įdomių vietinių eksponatų, būtent Rygos autobusų fabriko, vadinamojo RAF. Tai buvo viena iš didžiausių buvusios Sovietų sąjungos mikroautobusų gamyklų. Jos produkcija buvo eksportuojama į daug besivystančių šalių. Na ir RAF 2203 Latvija
Tai yra, buvo mikroautobusas, kuris gamintas Rygos autobusų fabrike nuo 1976 iki 1997 metų. Šio tipo mikroautobusai buvo plačiai naudojami kaip maršrutiniai taksi, greitosios medicininės pagalbos automobiliai ir tarnybinis transportas. Na ir RAF gamyba buvo sustabdyta 1997 metais. Einame apžiūrėti dar vienos relikvijos, būtent sovietinio PAZ autobuso, kitaip Pavlovo autobusų gamykloje gamintą autobusą. Na, tai buvęs Rusijos sovietinis autobusų gamintojas. Na, tai interaktyvus eksponatas. Matome sėdinti vairuotoją, kuris smagiai užkandžiauja sovietiniais sumuštiniais, laukdamas keleivių. Na, statistika teigia, kad buvo išleistos 24 PAZ modifikacijos, na ir kai kurios kitos modifikacijos. Na ir iš tikrųjų tai buvo tikrai populiarus mažos talpos sovietinis autobusas, nes kitokių paprasčiausiai nebuvo. Tiesiog analogų neturintis modelis pasaulyje. Įdomu paminėti, kad PAZ 672 VU modelis buvo skirtas Kubai ir joje buvo gamintas Giron arba Giron pavadinimu. Taip pat apžiūrime dar vieną interaktyvių eksponatų salę. Tai būtent interaktyvi paroda Leonardo da Vinčio mašinos. Na ir parodą sudaro kelios dešimtis didžiųjų mažesnių interaktyvių eksponatų ir žymiausių Leonardo da Vinčio kūrinių reprodukcijos. Tikrai įspūdinga paroda, ekspozicija. Čia eksponuojami universalaus genijaus, kuris nutapė Moną Lizą ir dar 15 amžiuje nubraižė sraigtasparnio planus darbai. Tikrai gana gausių įvairių išradimų, rekonstruotų pagal originalius Da Vinčio eskizus. Taip pat galima pamatyti karo, skraidančias mašinas, įvairius hidraulinius įrenginius. Na ir interaktyvių eksponatų dėka, iš tikrųjų, kiekvienas lankytojas gali pats susipažinti su išradimais, kurie šimtmečiais trenkė savo laiką ir, žinoma, buvo tikrai šuolis į šiuolaikinę inžineriją. Be abejo, yra itin įdomu bent kažkiek prisiliesti prie eksponatų ir juos išbandyti. Na, apžiūrime ir bandome vadinamą įgriebtuvo mechanizmą, tai dantytas ratas, kur taip pat yra fiksatorius. Na ir sukantis šiam ratui, krumpliaratis patenka į tarp dantukų esantį jungimą. Na ir plačio ratukas gali suktis tik viena kryptimi. Na, muziejuje taip pat galima apžiūrėti
ir tarnybinius automobilius, tikrus darbinius arklius, kurie tarnavo žmogui įvairiais laikais ir žinoma įvairiems tikslams. Na, pavyzdžiui, ugniagesių mašinos, iš jų įsiskiria Magyrus M45L, taip pat Latvijos technikos istorijos paminklas, moderniausias gaisrinis automobilis prieškarinėse Baltijos šalyse, kurį, pavyzdžiui, Rygos miestas 1935 metais savo gaisrinės tarnybos poreikiams užsakė iš Vokietijos firmos Magyrus. Na ir baigiant muziejaus apžiūrą galima pažaisti virtualiai keičiant legendinio mikroautobusiuko Latvija išorę arba įlipti į PAZ autobusą, ką mes ir padarėme, ir leistis į linksmą kelionę, tai yra 8-ojo dešimtmečio kolūkiečių vestuves. Na štai, iš esmės apžiūrėjome muziejų, iš tikrųjų įspūdingas muziejus, yra naujų ekspozicijų, viena iš jų yra Leonardo da Vinci ekspozicija, atskira salė įrengta su įvairiais įdomiais istoriniais mechanizmais, taip pat jo kūriniais, reprodukcijomis. Na, iš tikrųjų puikus muziejus ir kituose aukštuose yra automobilių ekspozicijos, taip pat motociklų, dviračių. Na ir tikrai yra įdomu pažiūrėti ir rekomenduojame be abejonės nebuvusius tikrai rasti galimybę atvykti ir apžiūrėti šitą įdomų muziejų. Kelios valandos prabėgo gana greitai. Žinoma, čia ir per visą dieną nebūtų įmanoma detaliai ir išsamei visko apžiūrėti, bet tikimės čia sugrįšime dar ne vieną kartą. Pažinimas yra tikrai nuostabus dalykas, o nepažintas dalykas labiausiai žavi tuo, kad parodo, jog dar yra kur tobulėti ir ką suprasti. Taigi, iki kitų kelionių.